Sveikinuosi su visais prisijungusiais į šią tiesioginę transliaciją. Aš esu Arminas, atstovauju Kazickų šeimos fondo vykdomą programą Jaunimas gali. Ir šiandien kartu su savo bičiuliu programos Jaunimas gali koordinatoriumi Benu Mačiulaičiu, programos Jaunimas gali auklėtiniu Deividu iš Miroslavo miestelio, taip pat su pasaulio čempione dviračių treko sporto atstovė Simona Krupeckaitė, taip pat su olimpiečiu ir pasaulio čempionu Dovidu Nemeravičiumi bei senosios Palangos gimnazijos bei olimpinių vertybių ugdymo programos lektorė Dalia, vesime jums šią fizinio ugdymo pamoką su Jaunimas gali. Ir šios dienos tema yra tobulėjimas, viena iš olimpinių vertybių, kurią mes pabandysime šiandien apžvelgti, o mes norime jums padovanoti prizų. Tai netgi dviejus marškinėlius ir šią visos Lietuvos komandos L-Team gertuvę. Dėkojame Lietuvos tautiniam olimpiniam komitetui už šios prizus. Ir mes norime jūsų paklausti, ką jums reiškia tobulėjimas, kaip jūs tobulėjate šiuo laikotarpiu, galite kelti nuotraukas į komentarus, komentuoti, kažkaip kitaip vizualiai gal parodyti, kaip jūs tobulėjate šiuo laikotarpiu. Ir mes trims komentavusiems padovanosime šiuos šaunius prizus. Tai šiandien dar kartą noriu priminti, kad mūsų tema tobulėjimas ir šios dienos tema olimpinė, būtent viena iš pagrindinių olimpinių vertybių. Ir kad geriau įsijaučiau į šį vaidmenį, į tą olimpinę dvasę, užsidėjau iš tikrųjų labai ypatingus man marškinėlius ir tikiu, kad ne tik man, bet ir dažnam lietuviui, tai marškinėliai, kuriais pasipuošę Lietuvos krepšininkai žengė atsiimti bronzos medalių olimpiadoje. Tai noriu jūs irgi, jeigu žinote, pakomentuokite, kelintais metais įvyko ta olimpiada, gal kur jį įvyko, iš kur šitie marškinėliai. Tai labai džiaugiuosi juos turėdamas, nes tikrai mena labai didžius laikus ir tikrai turi labai svarbių, gražių prisiminimų tie marškinėliai. Ir tuo pačiu noriu pradėti šį užsiėmimą su bičiulio Beno apšilimu. Tai Benai, jungiamės į tavo namus ir tuo pačiu pasidalink, ką tau reiškia tobulėjimas. Jungiamės! Aš vis tiek paimsiu ir padarysiu prisitraukimą. Šiandienos tema – tobulėjimas. Tai yra viena iš olimpinių vertybių programos vertybių. Tokią gerą mintį perskaičiau Henry Fordą. Tai jisai kažkada sakė, jog jeigu manai, jog gali kažką padaryti arba tuo pačiu negali padaryti, tai abiejais atvejais esi teisus. Labai gera mintis, kurios idėja pagrindinė turbūt yra ta, kad ar mes galim ar negalim, tai tik tai priklauso nuo mūsų, nesvarbu, ką mes norim padaryti, ar ne? Ir bet kokiu atveju esam teisūs. Jeigu aš galvoju, kad aš negaliu, tai aš ir nepadarysiu. Jeigu aš tikiu, kad aš galiu, tai aš paimsiu ir padarysiu. Gerai, tai nieko nelaukdami, dabar pradėkime apšilimą, o galbūt treniruotės pabaigoje aš tikiu, kad paimsiu ir padarysiu tą pristraukimą. Dabar buvau per mažai apšilęs, nestiprus, bet to pasekoji, tam apšilimas ir yra reikalingas, todėl kviečiu jūs irgi prisijungti ir padaryti kartu. Tai pradėkim nuo šuoliukų. Suvedam rankas viršui ir apačioj prie klubų. Kojų plačiai neįskečiam, ne. Suaktyvėjam. Vėpuojam, žinoma. Gerai, dabar tokį šuoliuką, toks kaip pakeičiant rankas, ar ne, paslidinėjom. Priešinga ranka, priešinga koja į viršų. Kvepuojam, rankų neužlaužiam, keliam virš galvos ir gana. Gerai. Dar keletą kartų. Tvarkoj.
Bėgam vietoj. Bėgam, bėgam. Ramiai, savo tempu. Ir dabar lengvai pasmugiuojam. Galit rankų kumščių nesugniaužti. Tiesiog ištempt ranką, išmest ranką į priekį toks. Va matot, iš mentės, iš nugaros. Pilno rankos judesi, tiesimą atliekam. Kitaip tariant, smūgelį tokį. Kas gali, šiek tiek didesnį tempą laikom. Kas darė, kas gali lėčiau, visi pagal save. Dar keletą sekundžių. Gerai. Dabar toks, pašokinėjom nuo vienos kojos ant kitos, ar ne? Tai reiškia, kad ant vienos, ant kitos galit net vieną koją taip lengvai atkelt, užstabdyti sekundį, užlaikyti ir tokį tempą išlaikom, ar ne, šokinėjom. Kvėpuojam, žinoma. Dar keletą sekundžių. Gerai. Dabar tą patį darysim. Tik didesnis šuolis. Peršoku, paliečiu žemę ir šoku ant kitos kojos. Paliečiu žemę, pakylu ir šoku vėl. Ir aišku, išlaikom tempą. Bet neskubam labai. Svarbiausia saugiai. Švengiant traumų, nugarą laikom tiesią. Sulenkiam koją, leisdamės į žemyną. Su tokiu pritupimu lengvu. Jeigu galit, va, koją užmetam į šoną. Kuo toliau bandom pasiekti. Dar keletą kartų. Vienas, du, gerai. Vėl galim lengvai pašokinėti vietoje. Nuo vienos kojos ant kitos. Ir dabar prasukam dubenį. Rankas stengitės laikyti. Pečių aukštyje. Kvėpuot. Taip. Dar keletą sekundžių. Liuks. Stabilizuojam klubus ir paimam viršutinę kūno dalį tiesiog. Bandom apsukti, kuo stabiliau išlaikydami klubus į vietą, ar ne? Įtempiam pilvo presą. Labai atgal neatsilošiam. Gerai, į kitą pusę. Taip. Kvėpuojam. Gerai. Dabar tą patį padarom čia, stabilizuojam viršų ir stengiamės prasukti tik tai klubus. Gerai, lygiai taip patį atgal atsukam. Dar keletą kartų. Gerai, dabar gulom keturiom ant žemės. Rankos po petim. Kojos irgi. Po klubais tiesiai. Ir tiesiog vieną koją ištiesiu ir tokiu ratu atsuku atgal. Tiesiu ir atsuku atgal. Įspiriu ir atsuku atgal. Tai. Kuo didesnį tokį ratą stenkitės išsukti. Išmankštinam klubus, prasukam. Tine,
8, 9 ir 10. Ta pati darom su kita koja. Vėl išmetu atgal ir suku. Iki 6, 7, 8, 9, 10. Gerai. Išlikim toj pačioj pozicijoje. Ir dabar vieną ranką, priešingą ranką, priešingą koją. Ištiesiu ir laikau. Vienas, du, trys. Grįžtam. Kita. Vienas, du, trys. Vienas, du, trys. Kita. Vienas, du, trys. Vienas, du, trys. Dar keletą kartų pakeisim. Svarbu išlaikykit du, trys. Išlaikykit nugarą, ranką, koją tiesioj linijoje. Stenkitės. Du, trys. Dar kartelį. Vienas, du, trys. Šunu. Dabar atsigulkim. Ne. Ir bandom keltis į viršų, nepaguldydami menčių ir pečių pilnai ant žemės, ar ne? Kažką bandom obolių skinam. Pakylam, pasiemam obolį. Siemam kitą ranką obolį, abiem rankom po obolį, abiem pasidedam tuos obolius ir pakylam, padedam obolius, pasiemam, padedam. Nepamirštam, kad pilnai nenuleidžia menčių ir pečių ant žemės. Kvepuojam. Dar keletą kartų. Gerai. Ir paskutinis pratimas. Prasiminsim dviratį. Rankos už nugaros. Ir pilvo presas įtemptas. Ir minam dviratį. Ne? Kvepuojam. Savo tempu, kas gali šiek tiek greičiau. Visada pilvo presą laikom įtemptą. Atsukam. Atminam atgal tą dviratį. Minam atbulom dabar. Su tikru dviračiu sėdėdami sudėtingai tą padarytume. O dabar vat, mes kaip norim čia minam. Gerai, dar keletą sekundžių. Super. Tai pabaigai iš tos treniruotės noriu dar pasidalinti keletų minčių apie tobulėjimą, kuri tobulėjimas tai yra vertybė, viena iš olimpinių vertybių, kurią remiasi kiekvienas sportininkas, olimpietis, bet to pačiu tai galim pritaikyti ir kiekvienas žmogus savo gyvenime. Tai kaip ir minėjau pradžioje, cituodamas Henry Fordą, kiekvienas galim nuspręsti, galim mes ar negalim, ar ne. Turbūt svarbiausia suprasti, ar iš tikrųjų to noriu, o kai aš noriu, tada aš ir galiu, ar ne. Dažniausiai man nekyla klausimų, ar aš dabar bėgsiu į tualetą ar nebėgsiu. Jeigu mane tikrai suimė reikalas, tai aš einu ir darau, ir aš vadinasi galiu. Tai tikrai, čia gal toks palyginimas labai kasdienis, paprastas, ar ne. Kiti dalykai ir darbai ir tikslai dažniausiai būna labiau kompleksiški, sudėtingi, bet žingsnis po žingsnio, tikėdami savimi, tikėdami tuo, ką darot, tikrai galit pasiekti tai, ko jūs iš tikrųjų trokštate, o tai, tol, kol trokštate, tai ir vyks tas procesas, kuris vadinamas tobulėjimu. Tai ačiū Jums už mankštą. Linkiu geros sekančios treniruotės dalies ir susitiksim kitoje treniruotėje. Viskas, aš dabar pasiruošęs, ateini čia. Sakiau, kad veiksiu. Tikėjau tuo ir padariau. Tuo paties linkiu ir Jums. Grįžtame į mūsų studiją ir dar kartą tik noriu priminti, kad Jūs turite progą laimėti šiuos prizus.
komentaruose, komentuokite, kelkite nuotraukas, parodykite, kaip jūs tobulėjate šiuo laikotarpyje, kokiose sferose, gal tai mokslas, sportas, sveikata, kas tai begalėtų būti, drąsiai komentuokite. Ačiū Benui už apšilimą bei pasidalintomis mintimis apie tobulėjimą, o dabar jums norėčiau parodyti trumpą video, kurį jums pristato L-Team komanda. Pamatysite Lietuvos olimpiečius, sportininkus, kurie pateko į L-Team komandą ir ką jiems reikėjo padaryti, kad patektų į tą komandą. Tai kviečiu visus pasižiūrėti. Kilometrų. 7000 treniruočių valandų. 200 tūkstančių šuolių. 1,5 milijono naktinių. Ir truputis talento. Tiek jiems reikėjo, kad patektų į L-Team. L-Team – Lietuvos olimpinė komanda. Grįžtame į mūsų studiją ir turėjome galimybę pamatyti, kaip iš tikrųjų su tiek talento ir daug darbo, nuolatinio tobulėjimo, žmonės pasiekė Lietuvos olimpinės komandos vietą ir tuo pačiu tik noriu paklausti jūsų, ką jums reiškia tas tobulėjimas. Ar jūs matot save tose žmonyse, gal nebūtinai sporte, bet savo asmeninėme gyvenime? Kas jums yra tas tobulėjimas? Tai būtinai pasidalinkite komentaruose ir trims iš jūsų padovanosime šiuos puikius prizus, marškinėlius bei L-Team gertuvę. Ir tik norėčiau dar kartą paminėti, kad tobulėjimas tai tampa tarsi nuolatinis mūsų gyvenimo procesas, neatsiejama gyvenimo dalis ir nuo būtent to noro tobulėti, ieškoti kažkokių būdų, kaip tobulintis savo žinias, gebėjimus, priklauso mūsų gyvenimo gerovė, mūsų gyvenimo padėtis, mūsų galimybės, kurias galime gauti, nes tikrai jeigu stovėsime ir nieko neveiksime, tai neveltui yra sakoma, kad stovintis vanduo tikrai sugenda ir nėra tas tinkamas veikimo pavyzdys. Tai nestovėkime vietoje, tobulėkime, o dabar aš norėčiau pasidalinti Dovido Nemeravičiaus, olimpiečio pasaulio čempiono mintimis apie tai, ką daryti, kai trūksta gal tos motyvacijos tikslams siekti ir gal kai ištinka tie sunkumai. Tai trys Dovido patarimai jums, ką daryti, kai ištinka kažkokie tai sunkumai siekiant savo tikslų. Jungiamės! Aš esu Dovidas Nemeravičius, irkluotojas. Mano pirmasis patarimas jums būtų toks, kad ir kaip sunku ryte būtų pradėti dieną, jūs prisigalvojat visokių priežasčių, dėl ko to nedaryti, tai nedarykite to. Tiesiog išjunkite galvą ir įdėkite pirmin, nežinau, skeisti arbatos, apsirengite, sudėkite aprangą į kuprinę ir pro duris ir pamatysite, diena įsibėgės ir bus viskas. Okay. Antrasis mano patarimas jums būtų toks. Aš buvau lygiai taip pat moksleivis, mane lygiai taip pat imdavo į tarpmokyklinės varžybas. Aš ten stengdavus papulti, stengdavus kuo geriau sudalyvauti, tačiau man praktiškai niekada tas nesisekdavo padaryti. Tai va, norėčiau, kad jūs šitame procese išskirtumėt labai svarbų dalyką, kad svarbiausia nėra pergalė, o tas visas procesas. Atkreipkite dėmesį, kad jūs, atlikdami tą procesą, nuolatos po truputį tobulėjate. Todėl tas tobulėjimas po truputį, tai yra tas mažos pergalės, kurios vėliau atveda į tas didžiausias pergalės. Ir trečiasis patarimas jums – valgykit brokolius. Grįžtame į mūsų studiją, dėkojame Dovidui už pasidalintus patarimus. Kaip Dovidas ir sako, jeigu yra
sunku atsikelti, tai tiesiog išsijunkime visas tas mintis, visus pasiteisinimus, tiesiog atsistokime, eikime ir darykime. Tai pabandysiu ir aš paklausyti Dovido šio patarimo, o tuo pačiu noriu tik priminti, kad šios dienos tema yra tobulėjimas ir mes norime jums padovanoti šiuos puikius oficialius L-Team marškinėlius, Lietuvos komandos marškinėliai. Ir ką jums reikia padaryti, tai pasidalinti, kaip jūs tobulėjate, ką dabar veikiate, kad tobulintumėte savo žinias skirtingose sferose. O aš kviečiu jūs taip pat pasportuoti šiek tiek, prasitampyti, prasimankštinti su programos jaunimas gali auklėtiniu iš Miroslavo Deividu. Tai Deividai, linkėjimai tau į Miroslavą ir jungiamės į tavo pratimus. Jungiam! Sveiki visi, taigi su jumis šiandien būsiu aš Deividas ir parodysiu kelis tempimo pratimus. Taigi pirmasis pratimas, atsistojam kojos pečių plotį, rankos ant liemens, lenkimės į priekį, turim pajausti tempimą ir vieną koją keliam į priešingą pusę. Vieną. Darom tą patį, keliam kitą koją. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. 9 10 Dabar kitas pratimas. Priklaupiam ant vieno kelio ir lenkimės atgal. Galima palaikyti ir kelias sekundės. Pasirank kitos kojas. Trečiasis pratimas, spaudžiam prie savęs koją, truputį palaikom, dedam ant kitos kojos ir truputį paspaudžiam, sulenkdami tą koją. Taip pat su kita koja. Ketvirtasis pratimas, sieksim savo pirštų galų ir užlaikysim 10 sekundžių. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Pailsinam kojas ir tą patį darysim tik 5 sekundės. Vienas, du, trys, keturi, penki. Kadangi kažką mažai darėm su rankom, taigi paskutinės pratimas bus tempimas rankom
Taigi vieną ranką derom už savęs, o kitą ranką spaudžiam už alkūnį. Palaikom taip pat kelias sekundės. Spaudžiam pagal savo galimybės, kaip galit. Taigi dar noriu paminėti, kad šio užsiėmimo tema yra tobulėjimas. Aš manau, kad tobulėti yra svarbu kiekvieną dieną. Galbūt kai kuriems tai atrodys kaip išėjimas iš komforto zonos. Būtent man tai reiškia atlikti kažką neįprasto, kažką naujo, kažką, ko galbūt nesi anksčiau daręs. Ir kai tą padarai, tai iš tikrųjų apima geri jausmai. Džiaugsmas, kad tu perlipai per save ir pagaliau tą padarėjai. Būtent aš patobulėjau bendravime, kuomet perėjau į kitą mokyklą, kai atsirado nauji draugai, nauji mokytojai, pradėjau daugiau su jais bendrauti. Taip pat linkiu ir jums, nebijokit susirasti draugų, ir su jais draugaukit. Taigi, sėkmės jums. Grįžtame į mūsų studiją, dėkojame Deividui už jo drąsą, ryštą būti šio užsiėmimo dalimi, parodyti savo pratimus bei pasidalinti savo nuomonę apie tobulėjimą. Tik dar kartą noriu priminti, kad šiandien jūsų klausime, kaip jūs tobulėjate, kaip dabar, vat, ypač šiuo metu, užsiimat kokiamis veiklomis, kad tobulintumėt savo žinias, gal fizinius gebėjimus, pasidalinkite nuotraukomis, mintimis, sakiniais ir trims iš jūsų padovanosime du marškinėlius ir vieną šią nuostabią Lietuvos, visos Lietuvos komandos gertuvę. Tai kviečiame pasidalinti, kaip jūs tobulėjate, o dabar kviesime pasidalinti keliais patarimais, kaip pasaulio čempionė, iš tikrųjų tikras pavyzdys, užsispyrimo pavyzdys ir kai matau, kiek įvairiausių medalių yra iškovojusi ir čempionatų laimėjusi Simona Krupeckaitė, tai iš tikrųjų sunku net apsakyti. Tai džiaugiuosi, kad turėsime galimybę pasiklausyti Simonos patarimais, ką daryti irgi, kai suklumpame siekiant savo tikslų arba kaip tuos tikslus formuluotis sau. Tai Simona, jungiamės ir klausome tavo patarimus, kuriuos pasidalinai su Lietuvos mokyklų žaidynių žiūrovais. Jungiamės. Esu Simona Krupeckaitė, dviračių treko dviratininkė, sportininkė. Pirmas dalykas, kuris turėtų būti svarbiausias siekiant užsibrėžto arba mylimo darbo, tai yra pamilti jį, taip gal kaip myliu aš jį, kad tai nebūtų darbas, o tai būtų gyvenimas. Ir tai tada tampa nebe tikslo siekimu, nebe savęs ten prievartavimu. Tai darau dėl to, kad aš myliu, kad mane tai patinka, kad mane tai veža. Ir pagrindinis mano tikslas nėra nugalėti kitus, o tiesiog tobulinti save. Antras punktas tai yra varžytis ne su kitais, o su savim. Trečias dalykas – išmokti pargriūti ir atsikelti, nes per savo karjerą esu be proto daug kartų griuvusi ir be proto daug kartų atsikėlusi. Ir galbūt vienas iš likščiausių jausmų yra tas nusivylimas, būtent po varžybų. Kuo didesnės varžybos, tuo didesnis nusivylimas. Pralaimėjimo. Tas jausmas, kuris gyvena viduj, kada tu esi nusivylęs, kada tu atrodo tiek daug visko padarai ir eilinį kartą o nepasiseka, bet tie eiliniai pargriuvimai tiesiog duoda tą džiaugsmą atsikelti. Tai be proto sunku, aišku, reikia turėti
pašalinius žmonės, tai yra draugus, šeimą, artimuosius, palaikymo komandą, trenerį, medikus, kurie tavim tiki ir būtent dėl tų žmonių negalitų nepasikelti, dėl tos galbūt svajonės tu negali pasikelti, kad nebijoti pargriūti ir keltis, nes kuo daugiau pargriūni, tuo lengviau keltis. Grįžtame į mūsų studiją ir dar kartą noriu padėkoti Simonai už pasidalintus patarimus ir tikiuosi, kad kiekvienas iš jūsų rasite akimirką apgalvoti ir pagalvoti, kaip šitie žodžiai gali būti pritaikomi jūsų kasdienėme gyvenime, jūsų tikslų siekime. O aš norėčiau tik dar kartą priminti, kad šios dienos tema yra tobulėjimas, viena iš olimpinių vertybių ir mes jums norime padovanoti šiuos Lietuvos marškinėlius, bei visos Lietuvos komandos gertuvė. Ką jums reikia padaryti, tai komentaruose tiesiog pasidalinti savo nuotraukomis, mintimis ar kažkokiais kitais būdais, kokius tik sugalvosite, kaip jūs ir kokiose sferose dabar stengiatės tobulėti. Sportas, menas, sveikata, kad ir kas tai bebūtų, galite drąsiai komentuoti ir burtų keliu išrinksime nugalėtojus jau po šios transliacijos. O aš noriu keltis į paskutinėje šio užsiėmimo dalį, kurią mums praves ir pasidalins savo mintimis apie tobulėjimą. Dalia Rakauskienė, Palangos senosios gimnazijos fizinio ugdymo mokytoja, bei tuo pačiu olimpinių vertybių ugdymo programos lektorė. Ir Dalia turi keletą minčių apie tobulėjimą ir jungiamės į pajūrį. Dalia, ką tau reiškia tobulėjimas? Sveiki, esu Dalia. Esu Dalia Rakauskienė, esu mokytoja ir pastaruoju metu dažnai pagalvoju, kad gyvenu labai smagiai. Turiu šeimas, turiu savo artimiausią šeimą, turiu savo kolegų šeimą, tiesioginių kolegų, su kuriais dirbu kasdien. Ir turiu dar vieną šeimą, žiauriai puikią šeimą, olimpinių vertybių ugdymo programos mokymų vadovų ir Torino olimpinio komiteto šeimą. Dirbant šitose šeimose praktiškai kasdien kyla klausimas. Tobulėti. Tobulėjimas. Kas yra tobulėjimas? Tobulėjimas yra viena pagrindinių vertybių bendražmogiškom pasaulyje. Ir kaip žinia, viena pagrindinių vertybių olimpizmo programoj, olimpizme. Taigi, kas yra mano olimpizmas? Ne olimpizmas, kas yra tobulėjimas man? Tobulėjimas man tai yra daryti visą tai, kas padarytų mano žmonės, mano šeimas laimingus. Tai reiškia kurti, aktyvinti, sudominti, būrti ir visą to kasdien pačiai mokytis. Visa tai dažnai kyla, visa tai dažnai dirbant kyla klausimų, kaip, su kuo, ar bus laiko. Tiesiog gavus užduoti, kilus minčiai, kilus idėjai, visą laiką savyje kyla prieštara, ar sugebėsiu, ar pavyks, ar išties galiu tai daryti. Tai pagrindinis mano iššūkis kasdieniai ir visose didžiosiose veiklose. Tačiau šito viso niekada prisiekiu, niekada nenorėjau atsisakyti, net nekilo mintis. Kaip gali atsisakyti? Jeigu šito viso atsisakysi, tai praktiškai atsisakysi savęs. Viso to mokau ir savo mokinių, gal labiausiai mokinių, šiek tiek kolegų, artimųjų. Taigi, jaunimas dažnai kelia tokius pačius klausimus, kaip ir aš sau, gaudama užduoti. Kaip, su kuo ar pavyks? Visada stengiuosi jiem pabrėžti, kad pagalvotų, susimastytų, kokiame puikiame pasaulyje jie gyvena. Jie gali mokytis visko, ko nori, kas geriausiai jiems sekasi.
Jie gali gauti bet kokią informaciją, bet kokią, kokia tik juos domina. Jie gali patys stebėti, jie gali kurti, jie gali dalintis, jie gali diskutuoti. Visą šitą pasiekti jiem turėtume padėti mes. Visi, nebūtinai mokytojai, jau dabar karantinas tikrai parodė, kad nebūtinai mokytojai gali jiem padėti kilus tokiai minčiai, kad ar pavyks, ar padarysiu. Kiekvienas esantis šalia turime būti atsakingi už jaunus žmonės, pirmiausiai, po to už savo šeimas, o galiausiai ir už save patį. Ačiū už dėmesį, tobulėkime kartu. Grįžtame į mūsų studiją, tai tik dar kartą noriu priminti, kad šiandien mes ir jūsų klausime, kaip jūs tobulėjate ir norime jums padovanoti šiuos marškinėlius. Dalia, ačiū tau už pasidalintą tavo patirtį, ačiū, kad skleidi olimpinių vertybių dvasę, žinomumą visoje Lietuvoje, o tuo pačiu visiems šios dienos svečiams noriu padėkoti už bendradarbiavimą ir pasidalinimą savo patirties minčių ir tikiu, kad kiekvienas iš jūsų žiūrovų, tiek mažas, tiek didelis, jaunas ar labiau patyręs, rasite būdų, kaip šiuos žodžius pritaikyti savo kasdienėme gyvenime. Tai tobulėjimas viena iš olimpinių vertybių, kuri turi lydėti mus ne tik sporte, bet apskritai kasdienėme mūsų gyvenime. Tai ačiū Jums, kad buvate, ačiū, kad stebite mūsų tiesioginės transliacijas ir iki susitikimo kituose užsiėmimuose. Iki!